Sveiki sugrįžę į Who Wants to Live kanalą. Šiandien žaisim Meatball. Tai nesmokom ir varom, ne? Pastinį kartą mes atsidarėm naują pasaulį. Ir aš nežiūrėjau, mes žiūrėjome animaciją. Bet animacija buvo labai trumpa, jeigu ir žiūrėjau. Tai geriau ir varom. Gerai, dabar aišku. Ai, bet to praeitą kartą man žiauriai strigo, kaip mane užknysio. Tai aš nusimažinau grafiką. Tai, dabar gal biški šudinio atrodys jum. Man tai gerai, nes man laptop tokia detalizacija yra. Eik, tu nafik, kaip čia nesveikai sunku. Gerai, dar kartą. Tik šį kartą greičiau. Greičiau. Gerai. Ble! Yra. Dabar reikia atsargiai spėti. Yra. Yra. Gerai. Nieks lie vėl. Visada ką čia reikia daryti. Pala, nežudyk taip man. Gerai, šok tiesi, po. Palauk, nespėjau pamatyti. Tu čia nėra skilių. Tai ką čia? Pala. Blet, man jau. Pala. A čia neskilė? Skilė! Sutrauka! I knew it! A jūs matėt, ką aš turiu padaryti? Taigi čia be šansų ir... Kaip aš užkliūnau už tą pačio kampo? Kaip aš pas ją turiu nukri... Pugas. Jo, čia tai sunkiai būtų. Gerai, darysim kitaip tada. Kas man rūpi. Reik vieną pusę nudruošti. Ir perlysti kitą pusę. Per anksti. Supratau. Per anksti. Per anksti. Va, matot? Nihuja! Nu ką, blėt, šimtą kartą, nu tą patį levelį drožti. Nebesvai, gerai. Blėt! Aaaa! Eik šik dar sunkiau. Man jau geriau shortcut'elį. Sumaus besmegenis. Sumaus besmegenis. Štai kiek kartų bandžiau. Bair. Štai galėtis esu. Au. Gerai, čia greit nepasakinės. Bliat. Jūs pakentėt, ar jau. Pakentėt, ne. Kaip aš galiu pakitėti, ką man šauna iš karto? Blogai. Įkvėlą. Nebėk iš karto. Atsimink. Nu blė. Ne, aš nespėsiu reaguoti peilį per greit judmą. Eik tu nafik. Šit žaidims man tiek kainuos nervų. Bet geras tiek. Gaužu.
Viskas. Uhu. Ir ką? Ir ką čia man daryti? What the fuck? Tipo. Suck this. Taip. Fuck yeah. Aš esu toks sumauts klišis. Ne. No. Sargiai, švelniai. Bliai. Bliai. Kodėl sustrigai? Kodėl sustrigai? Aš turiu greit reaguot, bled. O kitaip bus. Eik tu naftik. Ooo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 
Aš nematau čia kitą variantą. Blėt, cipis. Kitam nafė. Tu jokai, ne? Nedagalvot, vaps. Gerai, prieš šitą tai galim pasipirinti, prieš šitą tai. Sargiai. Tu aš to, tai tikrai nes... Užgraužu. Negaliu aš labai irgi čia. Blėt. Blėt. Kaip tai vyko, aš nežinau, bet vyko! Ja! Ir žiūrėk, dabar tas audonas man gali sunaikinti. Kūsala. Tas autonis mėškus mane irgi gali sunaikinti. Aš net nežinau, kur mane į tą planą. Bet kažkur reikia. Kas per nafį? Na, šiaip netai. Nesimato, kur reikia.
Aš sakau, nesimat. Dabar tai šis bus gerai. Блядь. Блядь. Įdomu, kodėl. Fuck! Reikia laukti. Nu kaip aš įlindau į tą skylę? Kambirėlė. Fuck. Nu fuck off. Ir... yra... Blė! Net nelauk. Žinau, kad čia užtruks ilgai. Tai man reik... Ką, blė? Ką čia? Jail from Niji, what the fuck? Tu jokauji, ne? Tu jokauji, ne? Kaip aš turiu? Pektona. Bled, nužudys man čia. Mane realiai nužudys, suprantat? A, jis gali lubom? A, gali, ne. Jis gali orę pašaut dar kartą. Aaaa, dabar man biškia aišku. Kutvėl! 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 Gerai, kad čia nėra kaip Mario ribojamos gyvybės. Kutvėl! Jau kiek buvo vardį. Ech, tu pė! Bet išmoksiu ten žais kaip profis. Taip jis. Kuro nerdinsiu man. Nu tu blėt! Pėti. Nu tu kutvėlą. Paskutinis be buvo. Čia taip blėdi šis vaikis. Kažkur blėd vėl ir užslėpta nesąmonė. Blėt. Tur pavykt. Aš dabar te pastebėjau, kas ten yra. Nu blėt, tu pasi... nepasimokau vis tiek. Blėt, o tai nesitikėjau, kad tiek kartų bus.
Kodėl taip greit nusileido? Aš, blėt, už Meatboy žaidžiu, blėt. Eik, tu ši... Palauk, aš kažką kitą sugalvojau, ką tik. Neįdėks. Nu, tiek kart jau buvau. Bent jau pirmą dabar tą perindą problemą. Gerai, taip kaip būtume atitaikyti. Ir mums pavyks. Blėt! Gerai, reikia iškart spaudinėti kaip durnelį ir tada bus gerai. Taip, galvojau, kad turi kaip durnelį spaudinėti. Kodėl kaip? Fuck! Nu, blėt, nu kas, bernakon? Nu, blėt, nu eik šik, nu rimtai. Nu eik peklon, gerai, susikopam. Nu, to kutvelą. Perėsiu aš siek šitą lygį. Tada komentuoju, man tik nervinėjau. Nes išsiliejau. Na, kur, ble. Yes! Done! Ir vėl. Blėt. Kutvela. Aš negaliu speiso vienu metu spaudinėti. Aaaa. Blėt ir atleidau. Kitam kartui vėl pasikeisiu valdymą. Reik vien mutuk pakeisti. Sheer bullshit. Tu blėt! Palauk, tie vaikšto. Vaikšto, ačiū dievui. A, kis dalyks, blėt. Čia galim perėti standartiniu būdu. Gerai. Be problemų dabar, žiūrėk. Blėt, kad su viena ranka turi... Nu, čia netyčia taip gavos, taip neturėjo galima. Čia pro. Čia, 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 ninja čiūnas. Na, švelniai. Sorry, Meatboy, bet Thunder Girls. Jill from Mighty Jill off. What the fuck? Ne, vėl per naują. Aleluja. Nu, dar šitą galim sutašyt. Meatboy. Ką, blėt? Very fast, made of meat. Taip atrakinau. Air breaks. Pervert. Jill Mighty. Davai. Turėtų dabar biškai būt geriau. Nihuja! Gal esu
Ja. Aaaa! Negaliu taip. Come on, come on, come on, come on! Man turiu šito levelio aš neperėsiu tiek. Va ten ir bėda, blėt. Būtų atrakinau kažkokį. Jūs ir normaliai čia. Turiu žaist mokėti. Nauja vieta. Ta, blėt, priepat! Vieta, nelaukiam dabar. O, mes jau biškį išmokom. Panikos priepoliais, bet išmokom. Eik, tu blečiu, kiek kartų buvo. Ir... Nu, fuck off! Ha! I'm the man! I'm the man with the plan. Yra. Čia! Next level! Ne! Fuck off! Aš manau, kad šitam kartui užteks. Tai va. Susimatysim kitame video.